Žinote, kodėl valgau antrą ledą iš eilės? Valgydavau po vieną ledą. Mokėdavau kortelę, labai džiaugiausi. Tai nuo dabar pasikeitė tvarka ir turi pirkti minimaliai už 200 liekų, kad galėtum atsiskaityti kortelę. O ledas kainuoja tik 120. Tai sakaugi, pirkau dar šiandien per pietus ledą, pardavėt. Nu jo, sako, savininkas pamatė, pakeitė tvarką. Tai va, bent jau šitoj vietoj yra tikrai padarytas didelis darbas Lietuvos institucijų kontroliuojančių, kurios sutvarkė ir uždraudė verslininkam prisigalvoti savo papildomų sąlygų ir dėl to mes nebeturim tokių nepatogumų Lietuvoje, kaip čia naikyla. Nes iš tikrųjų aš prisimenu laikus, kai buvo minimaliai atsiskaitimo suma, o kokia pas jūs banko kortelė. Na, žodžiu, buvo ir pas mus visą tai praeitas etapas jau, o čionai dar tik einama link to. Beje, va šitas Big Marketas, tai galiu pasakyti, jeigu būsite Albanijoje, tikrai naudokite šitą parduotuvę, jinai yra tokių pačių kainų kaip ir neturistinėse zonose, reiškia, jūs nepermokėsite, nes visose kitose parduotuvytėse jūs permokate, mes jau tą išbandėm, tai 50 liekų, nu tai yra pusė euro kažkas, tai brangiau, tai visų eurų, žodžiu, šitą parduotuvę tikrai rekomenduoju, nes apsižiūrėjom, susižiūrėjom, kad čia ir didžiausias pasirinkimas, sakykime, dėl ko aš pradėjau tos Marso ledus valgyti būtent iš parduotuvės. Čia visur tie šaldytuvukai su gamintais ledais gastronormuose. Tie ledai pakankamai skanus, yra viena bėda, kad to ledo ten tiek te įdeda, nežinau, tokio mažumo rutuliuko nesu dar matęs. O kainuoja beje euras arba euras 20 už vieną rutuliuką. Tai tikrai nėra taip pigų, kaip norėtųsi. O ledų čionai neprivalgysi taip paprastai. Tai yra paprasčiau pasiimti laiko patikrintus brandus iš parduotuvės, kurių Lietuvoje šiaip irgi nevalgau, bet lyginant su to, ką gauni tenai ir čionai, tai yra didelis skirtumas. Na ką, bičiuliai, prisipažinkim, kad visi mėgstame pažiūrėti video, kuriuose parodoma, kas yra negerai. Labai ilgai galvojau, ar daryti ar nedaryti, bet nusprendžiau. Padarysiu aš video apie Albanijos kitą pusę. Tai tikrai neapeliuoju tai, kad čia nevykti, puiki šalis. Bet yra niuansiukų, yra kol kas gan rimtų niuansiukų, kurie nervina, kurie truputį poilsį daro netokių komfortiškų. Tai parinksiu situacijas krytusias man į akį, kaip sakant, situacijas, kurios man nepatiko, ir pabandysiu jas sudėti vieną video ir išpublikuoti jums. O pradėsiu filmuoti iš vakaro, rytoj paskutinę dieną sufilmuosiu kai kurios momentus dieną, o montuosiu, publikuosiu greičiausiai grįžęs į Lietuvą, taigi gero žiūrėjimo. Šitame restorane vakarinevome prieš 2 dienas. Atėjome, radome staliuką, atsisėdome, gavome pilną aptarnavimą, kaip ir viskas labai normaliai. Po to, aišku, pasirodė, kad kortelėmis jie ale nepriima. Nepriima ar nepriima nebuvo ten aišku iki galo, bet žodžiu. Tai ne apie tai. Vakar, sakom, einam tiesiog ledų pavalgysim, nes prieš tai vakarieniavom ir pusisakėm ledų, atnešė ledų. Žodžiu, ateinam į vieną pusę, sako, ne, čia valgom, jeigu norit ten gėrimų, tai į kitą pusę eikit. Atsisėdam, pereinam į kitą pusę, gražus restoranas, viskas kaip ir būtų gerai. Pereinam į kitą pusę, sakau, mes norėsim ledų, sako, žiūrėk, laukia mūsų šaldytuvas, tai tu nueik ten nusipirk. Sako, aš noriu sėdėti ir valgyti. Ne, sako, tu sėdėti gali, bet nueik atsinešk pats. Tai vėl toksai, tu susiplanuoji vakare, aha, čia nueisiu ledų pavalgysiu, čia dar kažką. Ir va tokia va vietiniai bairiukai tave išmuša iš vėžių. Tai dar viena iš situacijų, kuri mūsų netenkino. O jeigu labai norisi išgerti, tai yra toksai restoranėlis pavadinimu gerti.
puikiai leidžiu laiką saulėtoje Albanijoje. Diena, saulėta diena, smagu, faina, maudausi. Tai kaip vakar ir žadėjau, išsimaudęs eisiu, apeisiu tas vietas, kuriuose mačiau, kas man užkliuvo. Ir kaip ir žadėjau vakar pasidalinti su jumis apie problemas, tai grįšiu į tas vietas, kuriuose mačiau problemas, pafilmuosiu, papasakosiu plačiau. Taigi ką, einam žiūrėti. Jeigu Egiptas, Turkija, Kipras yra kačių šalis, tai čionai yra šunų šalis. Tik tai tie šunys pakankamai dideli, vat katės tai mažytės, vienintelė katytė. Nuolat ateina prašyti maisto, bet labai smulkutė, o vat šunys pakankamai dideli, sakyčiau, vidutiniai dideli. Tai viena kalaitė, kuri laksto, tai labai gražiai paima maistą iš rankų, ta prasme, jau stengiasi jokių būdų neužkabinti, nesužeisti, žodžiu, neuždaro burnos, kol neįstikina, kad tu patraukai ranką. Bet yra ir patinų, kurie keistai kartais reaguoja į praeinančius žmonės, atsistoja, pradeda loti, tai kaip ir kvepia šiokia tokia nedidelė problemytė. Kai Jazukas viršai skundžiasi, kad užminuoti Palangos paplūdimiai, tai paieškojus ir čia galima rasti. Dušas, palmė, šuns šūdas. Dar viena pakankamai didelė problema, kurią pastebėjau Albanijoje, tai yra šaligatviai. Kaip galite matyti iš pafilmuotų vaizdų, tai atrodo, eini, bam, tau stovi konteineris, šalia važiuoja įvairūs autobusai, sunkusis transportas ir reikia apeiti, kito kelio tiesiog nėra šitoj vietoj. Tai čia vienas iš variantų, kur konteinerį atrodo dar būtų galima ir patraukti. O dabar aš stoviu toje vietoje, kur iš viso varteliai iš abiejų pusių. Gerai, kad atidaryti, o jeigu ne, tai prašome eiti kelkraščių ir išeiti į kelią. Tai vat ne vienoj vietoj jau pastebiu šitą problemą ir čia yra vieta, kur Albanijai reiktų pasitvarkyti. Pastebėjau, kad čionai visi stulpai, tiek modernus, naujai LED šviestuvai skirti gatvės apšvietimui, tiek seni mediniai stulpai apraizgyti laidais. Geriau įsižiūrėjus pamačiau, kad čia ne laidai, čia yra optinės skaidulos. Ir būtent dėka šitų skaidulų mes ir turime čionai ypač gerą, greitą, stabilų internetą. Ir va šitoje vietoje netgi norėčiau pagirti Albanus, todėl kad jie paėmė ir išsprendė klausimą taip, kaip galėjo. Be didelių projektų, be kasimo darbų, tiesiog reikia šiandien, reikia greitai, reikia operatyviai. Pakabino tas skaidulas ant esamų stulpų, internetas veikia, visi tuo džiaugiasi. O kaip sakant, pakasti jį po žemę su laiku visada bus galima perdaryti, perprojektuoti ir susitvarkyti aplinką, išvengiant tokių raizgalinių, kabančių ir badančių akis. Dabar geras dalykas. Viešbučio, kuriame gyvename, didelis privalumas, kad turi labai didelę savo paplūdimio dalį. Netgi dalį gulto pernamoje, kaip supratau, kitam viešbučiui, plus iš negyventojų kars nuo karto praeina surenka pinigus. Kiek matėme, liktai po 200 lėkų, tai yra po 2 eurus nuo žmogaus. Kitas dalykas, šiukšlės. Vietiniai nebaisiai neša viską į šiukšliadėžes, pakankamai daug palieka ten, kur būna. Ir nuorūkų tai yra tikrai labai daug. Vakar šaudė konfetinę, mažai šaudė. Vau, kaip faina, kaip smagu, visas paplūdimis mėlynas, deja, nenufilmavau. Bet mėlynas su folijos gabaliukais ir nematėm, kad kažkas tai juos surinkinėtų ar valytų. Tačiau vakare jie daro tokį dalyką, prabraukia tą visą smėlį, žodžiu, per maišo. Išlygina, bet ir to šiukšlės pasislepia. Dar vienas momentas, nežinau iš kur tas ir su kuo susiję, bet labai jie mėgsta kasinėti tam paplūdimį su net su normaliais kastuvais. Tai aš prisimenu savo vaikystę, kai aš nubėgau, dar būdavo kiemuose tos smėliadėžės, pasiėmiau
tevelio kastuvą, nubėgau kasti į smėlio dėžę su rimtų kastuvų, nesu mažiuko, tai sulaukiau naganiai, kaip sakant, perkeltinė prasme iš visų kaimynų, kam aš dabar toj smėlio dėžėj tokias duobės iškasiau, o čia jie kasa tokias duobės, kad kartais galima net koją įkišus nusilaužti beinant. Tai va toksai keistas pas juos, keistas toksai praktikuojamas sustėjimas paplūdimi kasti pakankamai didelio gylio rimtas duobės. Tai dabar norėčiau plačiau papasakoti apie gyvenimo sąlygas. Kambariai pakankamai nauji, tvarkingi, viskas su kambariais yra gerai. Netgi kaip nekeista tvarko, kiekvieną dieną keičia rankšluosčius, žodžiu, apskritai neturime jokių problemų. Tvarko moterytę metuose jau, tai nežinau, taip diskutavome šeimoje, ar čianai amžius savo daro į teigiamą pusę, bet kaip ir stebime vietinius albanus, kurie dirba aptarnavimo srityje, tai sukasi jie nuolat bėgioja, lėkštės nurinkinėja nuo stalų, tai kuopiasi, negali sakyti, netinginiauja, tikrai neužleidžia, nepalieka. Norėčiau atskirai pakalbėti dar ir apie kavytę, kurią, kaip žinote, iš kitų mano blogų aš mėgstu ir daug metų esu pradirbęs, tikriausiai 10 metų viso per gyvenimą su kava ir skaitau, kad truputį suprantu apie ją. Tai tokia buvo, žinai, susiformavusi mintis, kad kuo arčiau Europos to kava gerėja, nes iš tikrųjų nėra ideali Albanijoje kava, bet jau viską gamina iš espreso būdu, turi aparatus, turi malonėlius, gal dar biškai per stipri, norėtųsi dar lengvesnės, bet jau visumoje nėra blogai, daro jis latės, kapučino, latės, žodžiu, pasirinkimas yra, kavų pasirinkimas tikrai yra. Kas link klimato? Klimatas idealus, ne per karštą, Turkijoje buvo karščiau. Čianai galima ir pavaikščioti dieną, nepuoli iš karto prakaitoti kaip Turkija. Turkija iš tikrųjų ten dienos metu kažkur tai išėjai, tai žino, kad tu jau iš karto esi šlapis. Čianai toksai labai fainas klimatas. Nu, vat, sutikau vieną iš savo užsakovų oruose, kaip tik atskrydęs Tiranoje nusileidė, tai pasisveikinom. Jisai irgi su šeima atvyko ilsėtis, tai jisai užmetė tokį naratyvą, kova, buvom nesenai Turkijos, kuo nusprendėm pratęsti atostogas, atvykome į Albaniją, sako, žinok, čia bus ne taip karšta, bus geresnis klimatas, pamatysi. Tai iš tikrųjų, va, tuo jau pats ir įsitikinau, kad klimatas iš tikrųjų yra pakankamai geras. Dėl maisto, tai mes pasiėmėm viskas įskaičiuotą. Pasirinkimas nėra didelis, bet nepasakysi, kad neturim ką valgyti. Valgyti tikrai kažką tai rasi, alkanas nebūsi. Maistas pakankamai kokybiškas, gal netgi savotiškai yra ir privalumas tame, kad tu nevaikštai po didelę valgyklą ir neskiri tiek laiko pasirinkimui, tiesiog ateini. Keturi patiekalai, viskas labai aišku, nori, nenori, valgai, nevalgai, žodžiu, įsidedi, nesėdi ir vakariniauji, pietauji ar pusryčiauji. Šiandieną vakarienį paėlo su aštumpajukais, kepta žuvytė, vaisiai, triuvytė. O dabar jūsų dėmesio į lėkštėje svetimas prieš grobonį. Su pusryčiais gal kiek silpniau trūksta saldumynų, na, bet čia negalim spręsti iš vieno karto, ar čia tik viešbučio ypatumas, ar apskritai Albanija viskas įskaičiuota yra tokio lygio, tai nepulsiu spręsti. Taip pat nemažiau svarbu tiem, kas mėgsta vartoti alkoholį, aš apskritai nevartoju. Tiesiog nepradėjau, kaip aš sakau, nepradėjau jaunystėje ir tiesiog nevartoju, gyvenu gyvenimą. Be jokio alkoholio man jo netrūksta, nes tikriausiai neteko pajusti to kaifo kabutėse, kurį patiria tenai vartodami alkoholį kiti, dėl ko visą gyvenimą ir ieško progų, kada galima kažką tai atšvesti. Tai mano atveju tas negalioja, bet čianai nepatikėsit kokteilius ar degtinę, tai maišo iš absoliuto.
pila iš absoliuto butelio. Ir tik tai tiem atatiniam, kaip aš vadinu, kurie labai dažnai vaikšto, tiem jau pila iš kito butelio pigesnės degtinės. O taip, tai absoliutas važiuoja, yra europietiški brendžiai kokteiliam, ta prasme, tai kas nedaug vartoja, tai barmenai, kaip matau, pastebi tos dalykus ir pila kokybišką tikrai alkoholį, kas yra pakankamai faina iš tikrųjų, ypač tiems dar kartą pasikartosiu, kurie mėgsta tą dalyką ir kuriems to reikia. Taip pat kaip didelį pliusą galima būtų uždėti tai, kad jie priima visom valiutom, doleriais, eurais, jų lekomis, tai turistiniai šaliai yra bet kuriuo atveju didelis privalumas, kai tu gali atsiskaityti bet kokiais pinigais ir beje, nebijokite, priima monetas, jokių problemų, tiek Turkijoje, tiek čianai, priima pilnų tempų, europietiškus centukus ir gražą atiduoda būna net po 20 centų, jeigu ten pas jos perteklių žodžių. Nereikia bijoti, nereikia įsivaizduoti, kad kai buvo prieš 20-30 metų, tik popieriniai doleriai, jokių monetų ir panašiai. Ne, viską ima, viskas tvarkoja, visuomeniniam transporte mes irgi mokėjom, beje, kai važiavom eurais, į ten lėkom, atgal neturėjom lėkų padam eurais. Vakar stebėjau tokį įdomų momentą parduotuvėje, kad europiečiai labai panašu, kad kroatai, nes, kaip supratau, kalbą supranta kažkiek tai. Tai padavė 100 eurų, o Kroatijoje tai nuo šių metų jie įstojo irgi eurozoną, pas juos jau dabar euras. Tai padavė 100 eurų ir pardavėja paklausė, kaip jūs norit gauti atgal. Tai man atrodo, ten 80 eurų atidavė eurais gražą parduotuvėje, kitą ten smulkiau, kas ten jau buvo atidavė lekomis. Tai dėl valiutų tai yra didelis tikrai privalumas, kai imama visom valiutom ir nebūtina iš karto atskridusi iškoti ten vietinių pinigų ir rūpintis to klausimu. Taip pat norėčiau paminėti ir dar vieną svarbų momentą apie Albaniją ramybę. Jokios agresijos, nematėm jokių konfliktų, nematėm, kad policija atvažiuotų ar kažkas tai vyktų. Kai pagalvoja apie tą pačią palangą, realiai vakariai išeina, ten bando kažką tai parodyti, pasivaidelianti, čia tokia nėra. Nežinau, kodėl. Tikriausiai, manau, kad istoriškai Albanija nebuvo niekada okupuota. Taip, jinai pagal savo istoriją buvo atsiskyrusi nuo pasaulio, bet jinai nebuvo izoliuota, jinai niekam nieko blogo nedarė. Ir tas ribojimas iš vidaus nebuvo toksai, kaip pas mus ten okupacija ir viso to neigiamas pasekmes. Tai čionai to nebuvo, tai jie visiškai ramus, nežinau, nesimato, nesijaučia, kad jie nori, jie nieko nenori tau įrodyti, parodyti ar panašiai. Ir manau, kad, žinot, tas veikia, kaip aš sakau, jeigu šalyje niekas nešiukšlina, tai didelė tikimybė, kad yra atvykęs turistas iš pačios blogiausios šalies, po kelių numestų šiukšlių susimastys ir tai pradės nebedaryti ir dėti šiukšliadėžę. Tai jeigu čia naivis ir ramus, niekas nieko niekam nenori įrodyti, niekas nepratiguoja jokios agresijos ar santykių aiškinimasi, tai automatiškai ir tie turistai atvažiavę greitai pajaučia tą dalyką ir net nebando kažką tai čianai panašaus daryti. Tai tikriausiai iš to viso mano pasakojimo susidaro įspūdis, kad tai yra kontrastų šalis. Aš pasakysiu taip, mes gyvenam per gerai tikriausiai, pas mus per švaru, nes atskridus tai bado akis tas dalykas, bet truputį pabuvus to nebematai, nes jie vis tiek deda visas pastangas, kad tvarkytis, matosi, kad myli savo šalį, nori, kad šalyje būtų tvarkinga, gražu, kad šaliai būtų gerai, tai tas labai jaučiasi iš pačių vietinių. Ir žinot, aš pasakysiu taip, kad jeigu ieškoti blogo, tai blogo visur galima rasti, bet siūlau visada užpildyti maksimaliai viską gerų, kad blogiui tiesiog neliktų vietos.
Ir šitoj vietoj aš galiu pasakyti, važiuokit, lankykitės, viskas yra gerai su šita šalimi, yra tam tikrų niuansėlių, bet jeigu jūs nevažiuojate ieškoti problemų ar aikčioti iš nepasitenkinimo, tai tikrai yra bevystanti turizmą, skatinanti turizmą šalis, besistengianti prisitaikyti prie turistų, besistenginti tvarkytis, besistenginti spręsti problemas. Ir tikrai nuostabi gera šalis, labai gera šalis poilsiui, nepaisant visų tų minimalių nepatogumų, nes iš tikrųjų, aš dar sakau, nepamirškim pasižiūrėti ir į save, ar tikrai mes neturime užteršto nuorukomis pležo pas save, ar tikrai nėra tenai šiukšlių pležė pas mus. Na, kaip aš sakau, paieškojus visur visko galima rasti, bet vienareikšmiškai galutinė mano pozicija ir patarimas. Važiuokite drąsiai, viskas yra čionai gerai. Taip bus momentų, kurie galbūt jūs šokiruos, bet netgi lyginant su kitom rytų šalimis, sakykime, už Europos Sąjungos ribų, tai patikėkit. Gera čionai yra situacija ir yra daug padaryta, daug nueita į priekį. Taip kad linkiu gerų ir jums apsilankymų Albanijoje ir gerų įspūdžių.